Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Sveiki, krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu, čia Monika Liu ir Kauno Žalgirio arena. Krepšinio pasaulyje. 2024 balandžio 11-ąją Žalgiris baigė savo šio sezono Eurolygą. Kartu su 15 tūkstančių žiūrovų žalia balta skandavo ir Monika Liu. Esu geriausiai vietoj pasaulyje Kauno Žalgirio arenoje su tiek daug mūsų fanų ir ačiū visiems. Kur tas Žalgirio fenomenas, kad žiūrovai ar pralaimė, ar laimė visiems užpildo areną? Lietuva, religija, mūsų krepšinis. Mes nuo pirmos arenos įkūrimų dienos šitos lankom išėję iš galės. Pasakyčiau kartą iš kartos. Aš jau vaikštau, turbūt nepameluosiu, gal 50 metų ar 40 į galę ir čia. Ir mano abu vaikai ir anukai vaikštau. Penktas sezonas. 5. Kai nepraleidžiat ne vienų rungtynių. Maksimaliai stengiuos nepraleist. Nuo Paulausko laikų neatmenu, kada būčiau praleidęs kokias varžybas, kurių būčiau nematęs. Tai yra didelis džiaugsmas. O sporto halį neįdavot? Negaudavau bilietų. Buvau jaunas ir kaip sakyt, autoriteto neturintis. Ten šansų gauti bilietus yra be šansų. Visada žiūrėdavau su tėčiu Žalgirio visas varžybas. Žalgiris man labiausiai patinka laisvalaikiu eiti pas Žalgirį. Tai labai gaila, kad sezonas baigės, nebebus kur eiti. Nuostabu. Aš iš vis džiaugiuosi, kad mes papuolim į Eurolygos aplamai tą gyvenimą su visos Žalgiriu. Tai visa krepšinio komanda iš Daugų. Taip. Kiek jau metų taip važinėjęs? Nuo arenos atidarymo. Nei vienų rungtynių nepraleidęs. 13 metų. Eurolygos, jo. Krepšinį ar Žalgirį, nežinau ką. Viską mylim ir krepšinį ir Žalgirį. Vieningai. Gimiau su meilė krepšiniui ir visą gyvenimą palaikiau Žalgirį. Esu dainavusi už Žalgirį čia. Ir visą gyvenimą mylėsiu Žalgirį ir krepšinį. Bet nežaisiu niekada. Didelis ačiū visai arenai ir gerbėjams, kurie suteikė mano žaidėjams visišką paramą. Nuo sausio pirmosios tai jaučiau kiekvieną dieną, taip pat ir šiandien. Fanai tikrai padeda mum ir geriau, kad jų būtų kuo daugiau, visada buvo pilna arena, tai tas tikrai smagu. Ačiū jam. Jaunam sunku įvertinti, bet vis dėlto, kodėl tokios rungtynės buvo apiprasti šiandien? Nežinau, tai jie nevėltai pirmo komanda, tai ir tie kūnai kokie tavarešios, porie, visi abaldė, gerai gynasi, tai nėra lengva susimestas metimus, nevėltai jie pirmi, tai gal ir tiek mūsų lyderiam, tiek pagrindiniam žaidėjam išsimušė biški. Pirmas pats kelinys nelabai tenkino, nes matėsi ir jautėsi, kad ir varžovas šiek tiek atsipalaidavę žaidžia, nes kaip ir žaidžia dėl nieko. Mes, jeigu būtume uždavę dar geresnį šiek tiek tempą nuo pradžių, galbūt kažkiek kitai, bet kad už kovingumą, tai tikrai jokių priekaištų labiausia pataikymo galėjo šiek tiek nuimti kovingumą ir pridėti pataikymą. Nepataikėme iš gerų padėčių, prastai žaidėme, bet atsilikinėjome tik 5 taškais. Pradėjai iš savo kulkosvaidžių šaudyti nuo pirmų minučių, jau gerai jauteis. Jo, viskas buvo neblogai, įmečiau pirmą metimą, iš karto atsirado tas toks pasitikėjimas,
bet antroji pusė galbūt nuovargis biškėtė ir nepataikiau, bet šiandien bendrai visą komandą sunkiau metėm tritaškius, galė Breidis susimetė savo, bet biški pritruko. Nedaug pralaimėjom, bet pralaimėjom. Kodėl? Poliumas turbūt neveikia. Per mažai taškų įmetėm gynyboj. Manau, kad visai gerai susitvarkėm. Realas talentinga komanda, bet pritruko polimo geresnio. Būtume keletą pačioj pradžioj ar vėliau įmetę keletą tų tritaškų, ką įmetėm ketvirtam kelnyje, Breidis sumetė tikrai keletą ir sudėtingesnių tritaškių, tai lengviau visai komandai. Madridas irgi tada turėtų reaguoti, dabar kai svaidėm pro šalį, tai ir jiem lengviau gintis. Norisi užsibaigti Eurolygos sezono skambenata, tačiau šiandien nepavyko, o be abejo fanai, kai taip užvedinėja, davė papildomos energijos, bet sakau, šiandien šiek tiek pritrukom. Jaudulys? Perdegit? Ne, jaudulio tikrai nebuvo. Žinom, kad rungtynės nieko nelėmė, bet nežinau, tiesiog prametėm daug laisvų metimų. Varžovai tikrai fiziškai gynėsi labai, tai buvo sunku susikurti gerų progų. Žinokit, didesnis jaudulys yra negu Eurovizija čia. Ir labai didelis palaikymas, čia nerealu būti. Pataikymas mūsų tikrai išlubavo. Gynyboj tikrai buvom neblogi, Madridui 60 kelis taškus įleistumės. Geras rezultatas, bet nesukrito gal tie metimai. Žinojome, kad po pertraukos jau negali būti blogiau. Atlaikėme Madrido Realo audrą ir turėjome šansą laimėti. Nebuvo planuotas, paprasčiausiai net ir varžovas, manau, atidavė antrą metimą, nes jisai daug šiemet jų nemetė. Berods vieną pataikė per visą sezoną, bet tokiu momentu laisvą tritaškį. Ir plus, kai visi taip prastai šiandien pataikė, kodėl ne. Jeigu Real, Eurolygos čempionas turi atvykti į Žalgirio areną ir laimėti, tik paskutiniu puikaus žaidėjų Gabrieliaus Deko metimu iš kampo parodo mano žaidėjų nuopelnus šiose rungtynėse. Norėčiau kitokios baigties, bet žaidėme gerai ir to iš mūsų jau neatimsite. Aišku, tas dar kosminis Deko tritaškis, dvitaškis, tai iš kampo metė žaidėjas, kuri, jeigu reikėtų rinktis ten iš visų, tai jį rinktumėme, mes jam ir duotumėme metimą, tai jokių priekaištų čia nebuvo iš trenerio, o paskutinis metimas, tai ten visiškai improvizacija, realiai paleido kamuolį, o kad ten kažkas tik tai su palietimu įmestų krepšinų stebuklą reikėtų. Visada laimės Žalgiris. Nesvarbu tie skaičiai. Žalgiris. Mas kaip vertinat Žalgirį? Vertinu gan tikrai neblogai, ypač kada Trinkieris treniruoja ir komandos susiklausimas atsiradęs, derinukai neblogi, taip kad manau, kad ir kitais metais turėtų būti gerai kitam sezone. Pirma prasta, antra gera. Taip. Viltis visą laiką kiekvienose rungtynėse didėjo. Visi palaiko, bet kuriuo atveju Žalgirį. Permainingas sezonas, manau, labai daug rungtynių buvo, kur tiesiog pritrūko galės sėkmės. Taip kaip yra. Ne. Tiek palaikom, jo. Ar pralaimi? Ar einat? Pralaimi, ar laimi, visą laiką palaikom. Per plauką nepateko, bet gan sėkmingai žaidės kitoj papai. Kabulys vieną kartą pasisuka į vieną pusę, kitą į kitą pusę. Žaidėm pagal galimybės. Pereitais metais buvo geriau, šiais metais išloštas varžybas pralošėm, praloštas varžybas laimėjom. Nepapuolėm, bet man atrodo visai neblogas. Tikrai antra pusė tikrai gera Žalgiriui. Fantastinė netgi. Ką darysi? Pradžia buvo nekokia, bet mes tikimės, kad kitam sezone jau mes pasirodysim geriau. Super gera komanda, viskas gerai. Vis kitais metais bus dar geresnė. Bet žinokit, mes negalim nuleisti odegos, nes jeigu mes dabar nuleisim odegą, tai nereiškia, kad mes kitą sezoną busim geresni. Žalgiris pralaimė, o rungtynių pabaigoje visi atsistoja, dėkoja. Dopingas visiems reikalingas. Pergalė. Atsimenat, kaip CSKA buvo ir Žalgiris. Visi dėkodavo, ar pralaimėdavom, ar laimėdavom. Ar Tbilisi Dinamo buvo, ar Korke mesdavo tritaškius, visko buvo.
Jo, labai buvo smagu ir tais laikais, ir šiais laikais. Ir daug dėvė dar į priekį, kad būtų tokių laikų. Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Dėkuoju talkininkai Monikai Liu ir kviečiu palsėti kelias minutės. Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Cibet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos – stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Esu Albertas Milinis, teisininkas. Žiūrėkite laidą Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Krepšinio pasaulyje. O lygiai prieš 20 metų labai mažai betrūko ir Žalgiris nepateko į finalinį ketvirtą. Tada kauniečiai Tel Avive pirmavo. Bet Makabi išlygino rezultatą ir po pratesimo Žalgiris krito. Tada žaidė ir Arvydas Sabonis kartu. Šiaip pralaštas rungtynės, čia buvo pralaštas finalinė ketveriukė. Tuo labiau, kad žaidėm tikrai puikų žaidimą. Žaidėm labai gražiai, aukšto lygio, ne tik kad gražiai, bet aukšto lygio prieš aukšto lygio komandą. Jos yra skaudžiausios. Taip mano gyvenime nebuvo ir šiaip kalbėjom su vyrais. Tai atrodo, kad Miuncheno variantas. Toks skausmas, kai ten olimpinės auksas, tai mum irgi, taip sakant, sunkiai gan rytomės ir tiesiog buvom patekę į tą finalinį ketvirtą, tai labai skaudu. Žiauru. Švelniai tariam. Švelniai tariam. Nežinau, ką sakyt. Neatsigavę dar, man atrodo. Ar labiau skaudžių pralaimėjimų prisimenam savo karjerą? Ne, tokio tai tikrai ne. Pamoka į pabaigą. Tik kada reiks ištaisyti, nebėr laiko jau. Tai gal kitam sezone? Kokiam kitam? Na, Eurolygos kitam sezone. Šitą reikia baigti pirmą. Bet Eurolygoje. Dar nelaimėjo. Ko nelaimėjom? Dar nelaimėta kita Eurolyga su Saboniu. Kita. Dieve man. Gaila, žiauriai gaila. Bet vat kaip būna. Taip kad iki galo reikia kautis. Nes 2 sekundės yra daug laiko. Gerai. Žalgirio 80-mečio metais tęsime veteranų prisiminimus. Vyriausias amžiumi kaunietis Ričardas Masiulis gimė Panevėžyje. Krepšinį žais pradėjo Klaipėdoje, o 1956-aisiais papildė Kauno Žalgirį. Nu, krepšinį skaitau, kad, kaip sako, suriša mane visą tą jaunystę. Ir iki to, kol, kai sako, viskas gerai sekėsi, kol traumas neturėjau, tol pilną jėgą sportavau. Nu, už įvairias, kai sako, komandas, ir už Klaipėdą, ir už Žalgirį, už Rygos SK. Viskas, kai sako, buvo, nu, pagal galimybės, pagal jėgas, skaitau, kad, nu, daug buvo jėgų atiduota ir pasiekta kai ką. Neptūnė pradėjo 55 metais, 50, tai jau man 17 metų. Tada tais laikais nebuvo trenerių, nebuvo tų, mes visi savo moksliai iš visų kampų suėję. Ir pavyzdžiui, pirmas tas jaunivo čempionatas, kur mes Kauną aplošėm, tai kauniečiai tie atvažiavo visi su treningais, pasipuošė. O mes tokie vaikinukai, iš, kai sako, iš pakampių tokie su paprastais drabužėliais tenai. Nu ir Kauną čia ne per pusę patvarkė. 56 metais po tos spartakiados, kadangi mes gerai pasirodėm, ta mane su Greičiūnu pakvietė į Žalgirį ir mes išvykom į Kauną. Vienoje salėje kino teatras buvo. Salė vienam galė siauresnė, kitoj platesnė. Panevėžy salėje buvo du pečiai, tai už tų krosnių užlindė, iš kitos ten juokdavo, sakė, pasikavoj, kur tavo žaidėjas nėra. Jis sakė, už krosnės ten. Paskiau bažnyčiai, Kėdainiuose bažnyčiai teko lošti. Ten buvo irgi sporto salė. Sakau, ten, nu, tais laikais tai visokių stebuklų buvo. Pokarinis, tas laikotarpis nebuvo. Pradėjo statytis, galia ta pat kažkaip buvo neišnaudojama.
jinai, nu, jai ten reikėjo viską remontėlio, viskas ten stogo, tai ta viskai. Jie iš Kauno, tam Kūno kultūros institutė, publika į tos balkonus sulysdavo, tai čiut nekryzdavo. Persispėrė, visi žiūrėdavo, kad ten visukas daro. Vadindavo armiją, paėmė ten labai greitai. Į Taliną, papuolė Aleksandro Matrosovo pulką, pavyzdinį. O tenai pulkė buvo disciplina, tai ten prie durų stovėdavo, kaip prie mauzolėjaus. Ir būdavo taip, kad žiemos metu net reikėdavo išvalyt kliombas, kad sniego nebūtų, kad būtų pavasaris. Valom, kasam, vežam anglis visokias ten kurianam ir taip toliau. Aleksandrui Jakovlevičiui Gomelskiui telegramą daviau, gelbėkit, sakau, nebegaliu jau, prapuoliau. O Gomelskis mane žinojo, tik tai Žalgirį tai lošia. Jau žinojo mane, tai iš karto, ir ką aš atvažiavęs į Rygos SK, tiesiog iš karto papuoliau į pagrindinę sudėtį. Laimėjom sidabro medalius, antrą vietą, pralošėm, nu, sunkioj kovoj, bet pralošėm CSKA. Aš grįžau ne į Žalgirį, bet aš grįžau į Klaipėdą. Į Klaipėdą, ten Klaipėdoje sportavom, mes ten čempionatą dalyvavom, atrodo, trečią vietą užėmėm Lietuvos. Ir tada prasidėjo čia ieškojimas. Nebuvo užbaigęs veterinarijos akademijos, suvažiavo ir ponai dėstytojai, ir mane įsivežė atgal į Kauną. Žalgirį pradėjom lošti ir čia buvo visai neblogai jau mes, jau buvom antri. Ir čia paskutinės rungtynės, 66 metų sąjungos čempionate. Jaučiau prieš tai, kad kažkas tai su achilo sausgyslė, su kulnu man yra. Ir aš pasakiau, vat, kad čia taip, ai reikia, nu reikia, vyrai, reikia lošti, nu reikia. Nu. Ir išėjau paskiau ten iš krašto, pasispyrėjau mes ir iš karto toks smūgis. Ir iš karto taip, kaip ant laivo denio viskas linguojasi ir nutrūko. Tais laikais buvo vienas Ivaškevičius, fizkultūrinis dispanseris. Ten visi, na, einam, visas problemas būtų sprendžiu. Mane iš karto į klinikas paguldė, bet tais laikais achilo sausgyslių operaciją darė ne taip, kaip dabar, ką skaidulą sudeda vienas su kitu, kai nutrūksta virvė. Tai lygiai tas kaip šniriukai. Tai sudeda, vat Sabonį darė Arvidui. Tai jam sudėjo visas. O man sudėjo vat šitaip vieną ant kitos, taip sudėjo, tai koja buvo. Taip išties gali į pakalnę šeit, galėjau, a į kalną atbulas. O reikia į tą koją mankštyną, kol paskiau, dabar toks kuolas tokia, nu. Tas buvo praeito amžiaus vidury. Tai tas kažkaip, tai įsivaizduojat, čia orientacija ta visa, kai aš sako, prisiminimai. Dabar reklama, televizija, visur, per visus, kaip sako, per visus galus eina. Kai neparodai, tai jų niekas nežino. Krepšinių veteranas prisiminė savo kelionę prieš 60 metus į Šiaurės Korėją. Mes buvom Pchenjane prie Kim Ir Seno, o mes ten stovėjom ir šaukėjom, ten kaip pas mus valio, pas jos manzai šaukė, visi atsistojo, tu ką ten. Aukščiausias sutikimas niekur. Ir žiūrovų daugiausiai, tai buvo žiūrovų. Lietuvos krepšinės daugiausiai žiūrovų matė Korėjai. Tai apie 35 tūkstančių. O štai žinomas kaunietis teisininkas Albertas Milinis tik ką grįžo iš už Atlanto, kur buvo netikėtas susitikimas Los Angeles Lakers klube. Būtent šitame klube jo dukra, žinoma, dainininkė ir aktorė, kažkada dirbo viešųjų ryšių specialiste. O dabar su klubo savininkais yra kosmetikos kompanijos viceprezidentė. Tad ir pakvietė savo tėtę į Los Angeles Lakers komandos virtuvę. Priėmė pats Los Angeles Lakers komandos savininkas Johnny Bass, kuris kandidatuoja šiuo metu Amerikos prezidentų rinkimuose. Tai kaip teko garbė susitikti su tokiu garbingu žmogumi, kuris yra paprastas, lengvai bendraujantis ir labai geranoriškai atsiliepiantis ir apie Lietuvos, ir apie Lietuvos krepšinį, žino Lietuvos krepšininkus, tai buvo malonu ir ta prasme pabendrauti su juo.
komandos direktorius mane pasikvietė į priešvaržybinę komandos žaidėjų treniruotę, teko matyti žaidėjus iš arti, teko matyti jų treniruotę, pasiruošimą varžybose, apžiūrėti salę, bendravimą. Leidžia filmuot, fotografuot? Nu, leido, kai ėjau su komandos direktorium. Tai tada iš salės fotografavau, bet su komandos direktorium tai leido ir iš arčiau nufilmuoti ir arčiau prieiti. Netgi pasakė, gal sako, pakviesti kažkurį tai žaidėją, bet sako, aš kadangi ruošiasi varžybom, netrukdysiu. Tai aš jau iš arti pasižiūrėjau. Tik tai bendravimas kitoks, kai eini lydimas direktoriaus ir nuo savininko, kadangi pakvietimai ir bilietai buvo personaliniai, sakysim taip. Matydamas NBA varžybas, jų atidarymą, žaidėjų pristatymą ir taip toliau, tai galiu pasakyti, kad mūsų krepšinio ir mūsų arenoje mūsų žaidėjų pristatymas ir visa kita yra tikrai neatsilieka nuo kiek NBA, o kai kuriais atžvilgiais netgi yra galbūt ir geresnis. O dukra Simona gyvena jau eilę metų tenai, tai aš buvau Los Angeles Lakers komandos varžybose ir Los Angeles Clippers komandos varžybose jau ir prieš daugelį metų žiūrėjau ir stebėjau. NBA krepšinis daugiau individualus. Tai žiūrėjau iš arti, stebėjau, tai pusę taškų vos, nu ne pusę, gal sakykim, sumetė LeBronas. Tai gražiai, gražus pasiveržimai, unikalus žaidėjas ir kiti jam padedantis, bet daugiau individualus krepšinis. Europos krepšinis yra kombinacinė prasme ir žaidimo prasme įdomesnis. Mano akim, aišku, žiūrint, ekspertai čia, aš ne ekspertas, aš esu mėgėjas. Įdomus tas krepšinis ir ne tik aikštelėje, bet ir šalia jos. Tegul visur jums būna įdomu, taip pat ir televizijos laidoje Krepšinio pasaulyje, iki kurį mes kviečiame lygiai po savaitės. Iki pasimatymo. Cybet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos – stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.